Ar kada girdėjote apie aštuonkojį, o apie aštuonrankį? Neišskiriamieji pianistai susilūdė tik prieš keliarius metus, tačiau jau susilaukė publikos pripažinimo. Tris kart dalyvavo didžiajame jaunųjų muzikų parade, jų taip pat klausėmės ir užpernai, čia pat LRT didžiojoje studijoje 16 Lietuvos didžiojo muzikų parado metu. Visi kvarteto nariai daugelio tarptautinių ir šalies pianistų konkursų laureatai. Tad su malonumu pristatau jaunuosius kolegas Gabiją Maknavičiūtę, Lauriną Lankutytę, Kamilę Zaveckaitę ir Luką Gedvilą. Fortepioninis ansamblis atliks Darijaus Mijo Brazileira iš Siuitos Skaramušas bei Mikio Teodorakio Zorbo šokį iš baleto Graikas Zorba. Pastarojo kūrinio transkripciją aštuonioms rankoms fortepionui atliko profesorius Kęstutis Grybauskas. Thank you.